Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, su jumis sveikinasi laida Krepšinio zona. Aš jos vedėjas žurnalistas Gediminas Inčiūras. Šalia manęs savaitgalį ne tik Žalgirio pergalę, bet ir savo garbingą gimtadienį šventės komentatorius Vaidas Šeponis. Sveikas, Vaidai. Sveiki. O nuotoliu kalbame su buvusiu Žalgirio snaiperiu, o dabar Šilutės vyriausiųjų trenerių Simonu Serapinu. Sveiki, treneri. Sveiki. Vaidai, kadangi daug progų, daug švenčių, ar sulauki daug sveikinimų ir iš krepšinio pasaulio žmonių, gal ir Žalgirio net kažkas stovyklos tave patį pasveikino su asmeninė švente? Kažkaip netikėtai daug sulaukiau, gal labiausiai netikėtas skambutis buvo Gintaro Einikio. Sako, kada atvažiuosi į Klaipėdą, švesim, pastaruoju metu dažnai matėmės, kai teko kurti. Padėti kurti filmą apie Gintarą Einikį, tai tikrai visiems dar kartą noriu padėkoti ir gal keičiam temą. Gerai, nereik susireikšminti. Treneri, žinau, kad jūsų paties klubo sezonas jau pasibaigė, pralaimėjot beje seriją Žalgirio dubleriams, irgi toks sutapimas, bet pirmiausia, gal tiek visiems aktualiausia apie tą Eurolygos reguliariojo sezono finišą ir penktadienį Žalgiris išvargo pergalį, ištempė Miunchenę žudbutinę pergalę, nors turėjo plus 10 paskutinėmis minutėmis, bet vos neprisižaidė ir Bavarai galėjo netgi išplėšti pratesimą. Ar stebint rungtynių pabaigą nebuvo tokių asociacijų nekilo su Tel Avivu 2004-aisiais, kai irgi atrodo kišenėje tas bilietas, tada aišku į finalo ketvertą, bet viskas pradėjo lysti iš rankų. Na, ne, nekilo tokių ten kažkokių prisiminimų, bet buvom įsigandę irgi čia su kaimynais susirinkę, žiūrėjom, svergam už tą Žalgirį ir taip kažkaip atrodo biški visas varžybas žalgiriečiai buvo galbūt tokie biški slegiami tos įtampos, tai ir tas gale matyti dar labiau jos užspaudė. Ir ta įtampa kažkaip visas varžybas taip jautėsi iš žalgiriečių pusės, o nežinau, gal gale netgi ir atsipalaidavo, bet toksai gerai, kad viskas gerai baigės. Iš tikrųjų, Vaidovos ne kaip kortų namelį sugriuvo tą persvarą ir žaidimas Edgaro Lanovo, toks vienas buvo skersas perdavimas per pusę aikštės, gal irgi pasibaigęs klaida, kas ten pabaigoje suveikia, negali būti, turbūt atsipalaidavimas. Kai... Ne, aš manau, kad ir nuovargis, jau man tiesi Rolandas Šmitas, vos gyvas sūlė, vos ant kojų stovėjo jo dvi klaidos, bet ir jis naudos davė ketvirtam kėlinį, panašiai kaip Jasikevičiaus laikais per Lanovą žaidžia Mantuso, nugarai krepšį ir tikrai padarė nemažai naudą ir sutriko prieš labai kietą gynybą, jie dvigubino, dviese atakavo vieną žalgirietį, tokie perdavimai per viršų arba skersi perdavimai, baigėsi perimtais kamuliais ir tai gerai, kad šiaip Lukas Lekavičius patraukė, jeigu ne jis, viskas galėjo galbūt ir liūdnai baigtis. Būtent treneri Lukas Lekavičius tiek jūsų, turbūt tiek jūsų auklėtinių irgi palaikomas, bet nelabiausiai žalgirietis, kadangi komandoje žaidžia Linas Lekavičius, brolis jo. Kiek džiugu, kad Lukas tokios svarbos rungtynėse iššovė, kai visą sezoną netgi ir sulaukdavo tam tikros kritikos, buvo tokių pasigirdę kalbų, gandų, kad neva galbūt net ir treneriai Žalgirio nebeturė akies ant Luko, bet vat, svarbiausių metų parodė, kad visgi yra svarbi komandos dalis jis. Ir kiek džiugu dėl paties Luko? Nu, aišku, labai, labai džiugu, nes, kad tarkim, tas tritaškis, kurį metė, kur ten galbūt ir nelogiškas buvo, nes ir atkovotas kamuolys ir daug ir didelė persvarto kišiokia tokia buvo. Ir, bet, nu, toks jo sprendimas buvo karštas, prieš tai metas buvo, tai jis taip pasielgė, viskas gerai, patraukė Žalgirį į priekį. O kas liečia visą sezoną, tai nu, Kazys Masvytis, jisai mėgsta tą Wolf Switch gynybą kartais ir Lukui yra labai sunku ten toj sistemoj biški išsikeitus prieš tos didelius. Tai gal dėl to čia tos minutės sumažėjo, bet Lukas turi dar savo tą ir greitį, ir nepraradęs, kad ir tos metimus gerai susimeta ir tą flauterį ir tą viską savo išnaudoja. Ir aš manau, kad nu, šituose varžybose jisai labai davė gerą impulsą ir jisai Rulanovas polime tą ketvirto galą idealiai sužaidė.
Vaidar, sutiktum, kad Luko tas vaidmuo tiek rinktinėje, tiek Žalgiryje dabar pastiniu metu kenčia dėl to, kad gynyboje jis skriaudžiamas, jau galim pasakyti, dažnai būna na, ir treneriai negali ilgai laikyti dėl to aikštėje. Tikrai, tenka sutikti ir tos rinktinėse jo plius minus rodiklis buvo minus 2, bet aišku, iš vienų rungtynių čia negalima daryti jokių išvadų, ne tik susikeitimo situacijose jam sunku, bet ir, tarkim, ginantis prieš tiesioginius oponentus, kurie yra kiek aukštesni ir Voldenas, Vėleris, Babas, tiesiog aukštesni, tiesiog Lukas nepasiekė. Nepasiekė jų metimo ir jie pelno tritaškius. Dėl to manau, reikia Luką išnaudoti polime, kai jis yra aikštėje, duoti jam žaisti pick and rollą, neretai varžovo aukštas žaidėjas nepakyla ir įsiveržęs į baudos aikštelę meta tuos flauterius. Tai kaip būna tokie kartais lėti centrai, dėl kurių komanda kenčia ir gynyboje, kaip Birutis, tai žaidžiama dažnai per juos poliume, kad jie duotų daugiau naudos. Taip manau, kad ir Lukas, kai aikštėje, tai reikia jam suteikti šansų kuo daugiau atakuoti. Treneri, o jūsų auklėtinio Lino Lekavičiaus žaidimas kažkuo bent jau primena jo brolio, kuris žaidžia Žalgiryje, ar visiškai skirtingas braižas yra? Linas yra toks biškiai kito, kaip sakant, kalibro žaidėjas. Jis labai svoris jo didesnį žymiai ir jisai labai yra fiziškai stiprus, toksai ir aišku, netoks greitas. Bet, tarkim, tokia turėjom situaciją šiais metais, žaidėm su Žalgirio dubleriais ir, tarkim, jeigu mūsų kažkoks tai žaidėjas mažesnis įsikeičia prie Žalgirio ten aukštą ūgį, tai aukštą ūgis iš karto prašo kamolio ir nori žaisti. Bet jeigu Linas įsikeičia prieš didelį Žalgirio aukštą ūgį, tai tas jau didelis sako, ne, jūs patys žaiskit, aš prieš Lekavičių nežaisiu, nes jisai labai stiprus yra. Tai vat Linas yra toks labai fiziškai galingas, galbūt lėtesnis, o Lukas gal fiziškai silpnesnis, bet turi super greitą pirmą žingsnį ir šiaip yra labai greitas vyrukas. Vaidai, dar apie tas rungtynes, kalbant rungtynių pradžiai, jie jautėsi tas spaudimas labai įtampa, jeigu Rolandas Šmitas patraukęs pirmomis minutėmis vienas rinko 12, atrodo, iš pirmų 14 taškų sumetė, jisai galėjo būti ir dviženklis deficitas, turbūt pirmame kelnyje. Kiek Latvijos patirtis ir tose garsiose klubuose čia galbūt suveikė? Tikrai suveikė, reikia galbūt Jasikevičiui kažkiek padėkoti, nes jo meistriškumas Barcelonoje dar paaugo, prieš tai žaidė Fuenlabrados komandoje. Jis yra universalus ir fiziškai labai stiprus, gali ir nugarą apstumdyti varžovą, kai vidurio polėjo pozicijų, gali tritaškį pataikyti. Tik pastebėjau, kad daug kartų šį sezoną, daugybę kartų, jis liuto dalį taškų pelno pirmam ar antram kelinį, jam kažkiek trūksta, kažkiek pritrūksta ir ištvermės. Aišku, didžiulis krūvis tenka. Heizas pastaruoju metu nu, labai blankus polime. Vos ne keturiesi prieš penkis polim per tris rungtynes, Heizas vidutiniškai vieną tašką. Eurolygui tai Šmitui tenka didelis krūvis ir na, kažkiek pritrūksta jo kvapo. Vis dėlto Heizas susikeitimuose, gynybose geresnis, gali geriau pristabdyti gynėją. Šmitas neturi tiek ištvermės, tiek greitų kojų. Su juo dažnai Žalgiris ginasi stepautų. Tai paskui varžovai prisitaiko ir kažkiek nukenčia gynybą. Na, bet tikrai aukščiausios yra klasės žaidėjas. Nes jo reikia aikštė, jeigu jis ilgiau ilsėtųsi, gal jis ir ketvirtuose keliniuose būtų efektyvesnė. Na ir visą sezoną kažkoks nepaaiškinamas Kaune Arno Butkevičiaus fenomenas, štai ir paskutinėme mače, ne kartą nemetė į krepšį Arnas, bet ką galvojat, finišavo su 17 naudingumo balų, 9 atkovoti kamuoliai, 6 asistai, 4 taškai baudų metimais. Treneri, ką pasako tokie skaičiai apie žaidėją, kuris praktiškai nežiūri į krepšį, bet toks sugeba būti naudingas komandai? Nu, manau, jam eilinė diena ofise, nes jisai čia, kaip sakant, žino, dėl ko jisai yra ir jis šitą didelę naudą jau visą sezoną, kaip sakant, duoda. Ir aš liugios, kad Žalgiris priėmė tokį sprendimą, kad pasikvietė Arną ir kad Arnas atėjo į tą Eurolygą ir pasikėlė savo ir kaip žaidėjo ir piniginę vertę.
Atsiskleidė Arnas visiškai Vaidai. Reikėtų turbūt kuo skubiau siūlyti persirašyti sutartį ir geresnėmis sąlygomis, negu kad dabar yra turbūt. Taip, tikrai. Daug kas galvoja, kad Eurolygos lygio nepatems, bet na, turbūt geriausiai besiginantis yra Žalgirio žaidėjas ir tos tritaškius kiek geriau meta, bet meta aišku tik laisvas, jis galėtų ir polime šiek tiek galbūt imtis daugiau iniciatyvos, kartais per daug dairosi komandos draugus ir pats galėtų ten prasiveršti iki galo, kartais ir į kairę pusę. Šiaip kontratakos yra jo stichija, jeigu kalbėtume apie polimą. Bet poziciniam polime irgi galėtų aštriau ir kartais drąsiau sužaisti. O pats prieš sezoną, jeigu prisimintum, ar buvo to pačiam abejonių, kad Arnas pritaps Eurolygoje, kad patems tą Eurolygos lygį? Ne, nebuvo, nes buvo jau žaidęs rinktinėje ir ten atsiskleidė visai neblogai. Ir sakau, kad būtų dar geresnis žaidėjas, tai reikėtų daugiau iniciatyvos, šiek tiek daugiau imtis polime. Tai ir viskas bus dar geriau. Kągi, laidos laikas jau įpusėjo, turime trumpam įsiskirti, o po reklaminės pertraukos grįšime į studiją ir tęsime pokalbį. Septynibet. Sevenbet kazino. Septynibet. Sevenbet kazino. Septynibet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tęsėme krepšinio zoną, treneri, o jeigu apie visą sezoną kalbėtumėm, kur jūsų manimu tai yra Žalgirio didžiausia sėkmės paslaptis, pavyzdžiui, klubo vadovas įskiria, kad jaunatviškumas, lietuviškumas, aišku, fanai prisideda, ką jūs labiausiai akcentuotumėt, galbūt netgi trenerio figūrą, ar nežinau, vėlgi tą komandiškumą, kovingumą labiausiai? Nu, man tai labiausiai tas matosi, kiek aš ten, kiek ne visas varžybas žiūrėjau, bet kiek stebiu, tai labai matosi, kad ta komanda suklijuota labai ir labai draugiška ir viens už kitą kovoja. Ir čia galbūt ir Kazio nuopelnas, nes atrodo ir čia Neptūne, kai buvo lygiai tas pats, nežinau, kaip ten Rusijoje buvo, bet kur atrodo, kad jis eina ten visur, yra tokia labai draugiška komanda, vieni už kitus kovoja ir kiekviena šeima. Tai čia vienas gal toks punktas, aišku, žiūrovai, kitas dalykas, visas sezonas Eurolygos sold out. Tai prie tokių fanų ir prie tokių garsių fanų, kaip sakant, ne taip, kad ateina popkornų pavalgyti, ateina vos ne, kai išrėk gerklės ir sirgt už komandą. Tai dar vienas toks dalykas, kad komanda labai palaikoma ir matyti netgi išvykose, jie tą žaidėjai tą jaučia ir duoda jums tą truputį ir dar papildomą motivaciją. Vaida, kiek tave dar stebina fanų toks indėlis, palaikymas? Po to, kai Žalgiris pateko, paaiškėjo, kad pateko atkritamasis naktį, maždaug per 1,5 valandos buvo išlaty visi bilietai. Aišku, ten liko abonementas, bet nebejoju, kad jie pasinaudos pirmumo teisę savo, nes na, jeigu visą sezoną palaikė, tai negi dabar ir svarbiausias rungtynės neis, tai kiek tave dar tai stebina, ar jau čia reikia priimti kaip normalų dalyką įprastą? Ne, niekiek nebestebina. Na, praėjusį sezoną labai nepasisekė su komplektavimu, bet visiems pasitaiko tų klaidų, Žalgiris ištaisė tas klaidas ir tai yra viena labiausiai Eurolygoje palaikomų komandų. Kartu sakyčiau gal su Partizanu, Cervena Zvezda ar Makabi, kurie turi triukšmingiausius, ištikimiausius žaidėjus. Bet jei kalbėtume dar apie žaidimą, pritariu Simonui, tas mikroklimatas tikrai labai duoda komandai teigiamą impulsą, bet pažiūrėjau, kad Žalgirio gynyba, jeigu imtume tą vidurkį, tikrai buvo labai gera komanda trečioj vietoj pagal praleidžiamus taškus, tik po 77 taškus leido įmesti varžovams. Tai čia mane šiek tiek tikrai stebinantis dalykas, nes tokių kaip Butkevičius, puikiai besiginančių, neturim labai daug, vadinasi, ir ta komandinė gynyba sustiguota buvo visai neblogai.
Ir treneris savo laiku ir jums su Žalgirio apranga yra tekę žaisti prieš Barceloną. 2006 metų, atrodo, paskutinėme sezone jūsų Žalgiryje top 16 etape, netgi namie tik vienu tašku pralaimėjote, išvykoje gal kiek skaudžiau. Kaip dabar vertinate tekusi Žalgirio varžovą ir kaip galvojate, ar gali serija būti ilgesnė nei tik trejos rungtynės, o galbūt net ir galutinę sėkmę matote Žalgirio joje? Aš tai tikrai tikiu, kad nebus sausas rezultatas, o kaip aišku, ir visada tikėsi, kad, sakant, kad ir gali daugiau nueiti, visada norisi to tikėti. Ir kaip žaidė paskutinės varžybas su Olympiakos namuose, tai parodė, kad galim kovoti su grandais lygiu su lygiu ir tik tai paskutiniu, kaip sakant, metimu pralošė. Tai aš manau, kad galbūt nėra 50-50, bet 60-40 gali būti ir kaip bus, pažiūrėsim, nes aš manau, namuose Barsai pas mus čia Žalgirio arenoje tikrai bus pragaras. Vaidai, mes penktadienį Delfi temoje, kaip kalbėjome, dar buvo neaiškus tas teksiantis varžovas, tai pats teikiai prioritetą, būtent Barsai, sakėjai, kad labiausiai norėtum, kad su Katalonai susitiktumėm, nes matėjai daugiausiai šansų iš tų galimų varžovų, su Olympiakos ir Realu ir Barsą, ar nepasikite per savaitgalį nuomonę ir kodėl dar gali paaiškinti, norėjai Barsas? Gal minimaliai, Realo, sakyčiau, šį sezoną silpna vieta, vis dėl to yra treneris Čiusas Mateo. Dėl to nėra tokio aukšto lygio strategas, kaip jo pirmtakas Pablo Laso, Čiusas Mateo daugiau asistentas, buvo didesnė karjeros dalį ir Realo žaidimas labai banguoja ir dabar taip smarkiai pralaimėtai Barsai, 97 taškai praleisti. Sakyčiau, blogiausias variantas būtų Olympiakosas, kuris stabiliausią žaidimą demonstruoja, labai gerai organizuota komanda. O galiu pakartoti, Barsa irgi, pavyzdžiui, turi silpnybių, neturi fiziškai labai stipraus centro. Čia Žalgiris galėtų efektyviai gal puolime Birutį panaudoti, Realas turi Tavaresą, Olympiakos turi Falą. Jų aukšto ūgiai tie, kurie privengia kontakto. Ir aš galvoju, čia ir Šmitas prieš Mirotičių pranoksta fizinė jėga, aišku, Mirotičius didesnio meistriškumo, čia būtų. Mirotičius labai nemėgsta kontakto tokio kieto širkštesnio žaidimo. Ir Šmitas tikrai tą puikiai žino. Tai taip. Čia vienas. Plius Barsa nežaidžia labai greito žaidimo. Jeigu nepavyksta greit užpulti, jie šniausiai iki tikro metimo ilgai žaidžia su kamuoliu. Tas Žalgiriui irgi nėra blogai. Mesgi Barsą įveikėm vieną kartą. Vienu tašku. Taip, vieną kartą. Dar Barsą pagal rezultatyvumą Eurolygoje yra tik 10 vietoje. Komandoje yra veteranų. Dabar susižeidė Higginsas, Veselis, Abrinesas. Neaišku, galbūt kažkas iš jų nežais. Bet aišku, Žalgirio milžiniškas nuostolis yra Taylor'o trauma ir nežinoma, ar jis galės rungtynę. Taip, dar neturime tų žinių. Tavo manimo, koks būtų geras rezultatas? Pavyzdžiui, jeigu iki ketverių rungtynių ištęstų seriją Žalgiris, tu skaitytum kaip gerą rezultatą, ar visgi reikia siektos galutinės pergalės ir patekimo į finalo ketvertą? Manau, būtų sensacija, jeigu žalgiriečiai įveiktų Barsos barjerą. Sakyčiau, tokių šansų būtų daugiau, jeigu būtų sveikas ir Keenanas Evansas, ir dar galbūt Taylor'ą turėtume dabar, jeigu nebus Taylor'o, vis tiek Barsa su dėtimi yra stipresnė komanda. Gali būti net ir 0-3 Žalgiriui, bet jeigu kiekvienose rungtynėse visą širdį atiduo žalgiriečiai, jeigu bus atkakli kova, vos ne taškas į tašką, tai būtų galima vertinti kaip teigiamą rezultatą. Vien patekimas yra į aštuntuką, yra nuostabu Žalgirio laimėjimą. Treneris Šarūnas Jasikevičius irgi labai gražiai atsiliepė apie būsimą varžovą Kauno Žalgirį, sakė, kad bus tikrai sunki serija, sunku bus grįžti tą areną karštą ir visą laikį joje sunku. Kaip jūs galvojate, ar čia tik tai gražus žodžiai, toks diplomatija, ar visgi iš tikrųjų Šaras galbūt pernelyg nesidžiaugia, kad būtent su žalgiriečiais teks kovoti dėl patekimo į finalo ketvertą? Ne, manau, jisai tikrai žino kas laukia Kaune, laukia kokios tribūnos, vienas dalykas, fanai duoda įpulsą.
Gal pačiam biškiai tą Kauną irgi sunkiau yra grįžti, nors, aišku, į gimtą miestą visada malonu. Nemanau, kad tai tik tai gražų žodžiai, manau, kad ir visada vis tiek Šarūnas yra profesionalas ir žiūri rimtai ir Žalgiris dabar rodo tikrai tą neblogą rezultatą ir gale čia tų visų reguliariojo sezono labai pasitempė ir manau žaidžia žymiai geriau negu pradžioj, kaip sakant. Aišku, buvo ir Evansas pradžioj ir buvo sveikų žaidėjų, bet manau, kad jisai nugi nesakys, kad važiuojam lengvai pasibūti, jisai negali nuteikinėti taip savo komandas. Turi, sako, kaip yra ir aš tikrai kažkaip tikiu, kad Žalgiris duos tikrai rimtą kovą ir nebus nušluoti ten 20 taškų skirtumų. Treneri, kiek jūsų paties ryšiai su Žalgiriu dar išlikę, ar bendraujate, susirašote, galbūt pasveikinote tą patį Kalnietį, Jankūną, kurie nuo jūsų laikų vis dar nebežaidžia jau, bet yra klube? Nu, kad aš jau kaip 20 metų jau, man atrodo, kaip jau nebe klube ir ten Pauliui dar vis parašydavau, pasveikinau ten su eiliniu žiedu. Va, bet matyti jam jau atsibodo, tai irgi, ir kai ten buvo 12-13, jau nebesveikinau. O kaip tada dar pabaigai irgi vertinat Šilutės pasirodymą Nacionalinės krepšinio lygos čempionate? Ketvirtfinalio seriją pralaimėjo Žalgirio dubleriams, kurie irgi turi labai talentingų jaunuolių, prieš kurios turbūt nebuvo lengva, tiek, kad 3-0 serija turbūt tikėjotės, bent vieną pergalytę, aš įsivaizduoju, ar net daugiau išplėšti. Taip, labai norėjom bent įkasti, aišku, buvo ir tos namų varžybos labai turėjom šansą, tikrai ten keliais taškais pralošėm, bet neturėjom visų žaidėjų. Va, bet, nu, smagu dėl jaunimo, kurie auga ir tikrai ir Liutauras Ildevičius, ir Kryvas, ir Nemeikša, ten tikrai, aš manau, kitais metais, jau šiais metais jie ne NKL žaidėjai, jie jau aukštesnio lygio žaidėjai ir malonu, kad ta programa veikia Žalgirio ir kad kiekvienais metais kažkur jauni žaidėjai papuola aukščiau. O ar matote dabar finalo ketvirtas artėja NKL, kitą savaitgalį, matote kažką favoritų ryškių, ar visgi vos ne visas ketvirtukas turi panašių šansų triumfuoti? Aš manau, kad Žalgirio dubleriai man, aš sakyčiau, kad jie yra favoritai. Tuo labiau, kad Žalgirio metai panašu, kol kas bent jau kvepia tiek jaunimo, tiek vyresniųjų. Ir Vaidai, tau dar pabaigai aiškios ir kitos yra Eurolygos ketvirtfinalio serijos, kuri galbūt tave patį labiausiai domina be Žalgirio, ar matai intrigą visose, galbūt kai kurios tau aiškios, kas išeis į finalo ketvirtą Kaune. Aš manau, kad tikrai labai atkakli kova vyks tarp Monako ir Tel Avivo Makabi. Makabi gal kai kam netikėtai pateko į atkrintamąsias, pastaruoju metu tiesiog atrodo fantastiškai, abi labai atletiškos komandos. Sakyčiau, galbūt šitoje poroje bus didžiausia intriga. O Realas Partizanas dar irgi įdomi, o Pradovičius prieš Realą. Taip, Partizanas irgi įspūdingai finišavo. Aišku, Realas favoritas, bet Realas labai banguotai žaidžia ir nesuprasi, kada komanda įkrenta į duobę arba žaidžia aukščiausių lygių. Na, čia irgi manau, kad Realui nebus lengva. Kągi, laukti liko jau nedaug, šiek tiek daugiau nei savaitę ir prasidės atkrintamosios Eurolygos. Ačiū labai treneri, ačiū Vaidai, čia buvo laida Krepšinio zona, pasimatysime kitą pirmadienį. Iki. Iki. Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę.